Šiandieną buvo lemiama su Egipto dvejetnikėmis ir kasgi nutiko mūsų merginoms, kad du kartus pirmaudama jos neišlaikė to pranašumo? Na, aš nemanau, kad čia yra teisingas klausimas, kas nutiko, nieko nenutiko, čia yra sportas. Ir paprasčiausiai manau, kad fortūna buvo tikrai ne mūsų pusėj. Šį kartą merginos kovėsi, atidavė savo visas jėgas. Tai tikrai negalėčiau sakyti, kad jom kažkas nutiko. Paprasčiausiai pralaimėjome. Ar galime teikti tai, kad antro stipraus numerio nebuvimas mūsų komandoje lėmė tą vietą, kurią mes užėmė, kadangi Lina Stančiūtė laimėjo visus 4 vienetų maršus, tačiau to pasirodė maža galutiniai komandos pergaliai? Na, turint du tikrai stiprius numerius, visada komandai yra lengviau. Na, pasakyčiau, kad Akvilės šiandien ir vieneto mačas irgi mums išslydo iš rankų, galima sakyti. Galėjo baigtis visiškai linksmiau 2-0 mūsų naudai, ko aš irgi labai tikėjausi iš tikrųjų. Na, bet Akvilė gal irgi sumaišė kažkiek jaudulys, nes lemiamais momentais tikrai ne jos pusėj būdavo ilgi žaisti taškai. Na, ir gavosi, kad mes gavom 1-2, nors tikėjomės 2-0 mūsų. Ar galima sakyti, kad nelabai sėkmingi buvo mūsų grupės burtai, būtent su tomis komandomis, kuriomis teko žaisti A pogrupėje? Na, tikriausiai burtų čia negalima kaltinti. Iš viso šitas Fed Cup'as buvo per tiek metų, kiek mes žaidžiam, tikrai buvo vienas iš stipriausių savo komandų sudėtimis. Galbūt tai lemia pakeista olimpinė taisyklė, kad reikia žaisti kiekvienais metais, norint žaisti olimpiadai. Tai atstovauja visi stipriausi numeriai. Tai tikrai buvo... Visos komandos buvo stiprios ir čia burtai, nemanau, kad čia būtų ką nors pakeitę. Mūsų komandoje skyrus Lina labai jaunos visos žaidėjos, 18-metės, 17-metės, per metus turbūt jos smarkiai patobulės ir galbūt kitame sezone vėl bus tikslas žaisti sėkmingiau aukštesnėje grupėje. Na, mes žaisim žemesnėje grupėje, pirmas dalykas kitais metais. Sugrįžti, taip, aš tikiuosi, kad šitas pralošimas jas įkvėps tobulėti ir tikiuosi, kad jos kitais metais lygiai taip pat išskirs laiko tą savaitę atstovauti už Lietuvą ir mes turėsime sėkmingą savaitę. Ačiū.